Taigi sveiki draugai, ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudojasi pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoje. Šiandien trumpa laidelė, vėlgi neplanuota ir kiek netradicinė. Iš tikrųjų, tie, kurie labai efektyviai naudojasi galva, galbūt šiandien neišgirs kažką labai jau tokio naujo, nu gal. Tačiau labai tikiuosi, kad šioji laidelė pasieks tuos, kurie, kaip taisyklė, tokių pogrindinių laidų nežiūri. O žiūri, tarkim, nežinau, naisių vasarą. O tema įkvėpta tuo, kad dabar jau antrą dieną visoj spaudoj verkiama, kaip čia taip, berods SEB bankas atsisako dirbti skyriuose su grinais pinigais. Nu ir kiti bankai, tiesą sakant, to dalyko labai ir labai nemėgsta, nes, nu, lyšnas jiems vargas jau atnešė jiems, jūs pinigus tai yra sunešėt ir jiems to pakanka, o kad su jumis dirbt, nu, per daug vargo. Jo labiau, kad laiks nuo laiko kokiam nors rajone ar miesteliai atsitinka taip, kad išnyksta paskutinis to banko vieno ar kito bankomatas. Nu, labai nemalonu, nes iš tikrųjų mūsų žmonės nemaža dalim gyvena nuo algos iki algos, nuo pensijos iki pensijos ir įpratė iš tikrųjų ateiti bankomatą, išsigryninti visus pinigus, net ir kartais nepasižiūrėjus, kiek tas išgryninimas kainuoja ir paskui tos pinigėlius leist. Ir tai yra tarp kitko ganėtinai logiška. Tačiau, jeigu yra alternatyvos bankas. Tai kodėl bankams? Tai kodėl to nesipasinauduot? Pavyzdžiui, jūsų ištikimas tarnas jau 10 metų neturi asmeninės sąskaitos jokiame banke. Ir nieko, gyvas, sveikas ir vat, sėkmingai storėjo. Taigi, nu, pradėkime alternatyvos. Pirmiausiai unijos, kredito unijos. Ten sąlygos skirtingos, įkainiai skirtingi, tačiau bet kokiu atveju jūs aptarnaus kitaip negu banke, bent jau 1,5 valandos sėdėt neteks. Juolab, kad vėlgi kaip minėjau, daugumos aš bent jau peržiūriu unijų įkainiai, ar už pavedimus, ar už išgryninimą, jie yra žemesni negu banko. Problema, kad ne kiekvienam rajone tokia unija yra. Jeigu jūs esat mieste, viskas puiku, jūs galit unijomis naudotis. Bijoti nereikia, jie lygiai taip pat jūsų tas indėlis arba jūsų pinigai sąskaitoj lygiai taip pat yra apdrausti kaip banke, apsaugoti, naudokitės į sveikatą. Tačiau yra variantas, kuris tinka, tarkim, nu, smulkesniems, sakykim, miestam, mažesniems, nes visą laiką argumentacija yra tokia, kad vat, gyvena bobutė, gudžiame kaime, kurčia, akla, be giminių, nevaikšto, socialiniai darbuotojai neateina, vat dabar uždarė paskutinį banko skyrių ar paskutinį bankomatą bankui, kurie gauna pensiją, dabar jai visai blogai. Ne, nu iš tikrųjų, jeigu akla kur čia ir nevaikšto ir neturi giminių, patikėkit, tai banko skyrių uždarimas tai yra mažiausia jos problema, ji turi rimtesnių. Dauguma žmonių iš tikrųjų nėra nei akli, nei kurti, nei pririšti prie banko kokiais nors kreditais, kur privalo jau turėti tą sąskaitą. Taigi pilnai gali rinktis alternatyvą. Tai vat aš kaip alternatyvą iš karto paminėčiau Paysera, kol kas daugiausiai žinoma atsiskaitimo sistema. Ir kas yra įdomu, kad čia jau po visą Lietuvą veikia. Nes vėlgi buvo argumentas ginčia, ot, pavyzdžiui, Tauragėje vat, gyvenu ir kur aš dėsiu, kokia man Paysera. Nu, gerbėmėjim, ten net Tauragėje yra 4 vietos, tarkim, toj pačioj žemėlapį matot, kur galima pinigus įnešti ir išsiimti. Tarp kitko, dėl išsiemimo. Paysera yra labai įdomia turi sistema, nes jų partnerių yra, pavyzdžiui, Vilniuje tie patys Narvesen kioskai, kai kur yra Maksimuose galima, kai kur yra, kai kurios degalinės yra jų partneriai, kai kurios kitos verslo įmonės. Ir per vieną kartą jūs nemokamai galite išsiimti 500 eurų. Kartuoju, per vieną kartą. Tai yra, jeigu jums prireikia didesnės pinigų sumos, ot, pavyzdžiui, kaip man kažkada reikėjo, tai vat tiesiog einant prospektu, užėjus visus kioskus, jūs galite išsigryninti nors 2, nors 3 tūkstančius eurų. Prašau. Tai yra labai, labai patogus dalykas. Aš čia nieko nereklamuoju, tiesiog vat šitą sistemą, kuri yra, mano supratimu, viena optimaliausių. Jeigu ženk dar toliau, tai yra internetinės atsiskaitimo sistemos, iš užsienio atkeliausia. Pavyzdžiui, garsiausia dėl to, kad jos mažiausiai norėjo ir bandė visai kiršt pagalius,
į ratus, tai yra Revolut, tai yra virtuali, gaunama virtuali kortelė, irgi disponuojat kaip banko sąskaita, tarp kitko jūsų sąskaita gali būti britiška, čia aišku, kas suprantat, kur čia privalumas, tai jūs mane supratot, kas nesupratot, kada nors gal prieiks, sužinosit. Ir tiems, kurie labai mėgsta, sakykime, linkė yra blusą už centą į Kauno varyt, dar už atidarytą sąskaitą 5 eurus duoti. Galima net 15 eurų gauti. Tiesa, ne iš Revolut. O dabar yra toks irgi internetinis bankas, tiesa, jis nėra bankas, jis yra taip kartais pavadina, bet tai ne bankas, tai yra atsiskaitimo visgi to daugiau sistema, tai yra Monys, o čia galbūt nedaug kas girdėjot. Tai vat jį irgi bando konkuruoti su tuo pačiu Revolutu, tik tai sąlygos jų yra blogesnės šiek tiek. Nu, bet vėlgi, tai yra visiškai, visiškai reali alternatyva. Dabar klausimai kokie, vėlgi aš diskutavau pakankamai daug, nes laida, kaip sakiau, netyčiukas, čia diskusijos kilusi, nes aš tikrai labai nustebau, kad daug žmonių tiesiog net nesusimasto, atrodo, naudojasi internetu, atrodo, skaito kažkokią spaudą, ten, sakykim, portalus, o po žinutės, kad skyriai bus uždaromi, prasidėjo kažkokia beveik isterika. Tai vat, keista. Tai vat, vienas iš klausimų, tai vat, man algą perveda, ten, nežinau, į SEB banką, į SVET banką, man viršininkas tai pasakė. O, galit ką viršininkui parodyti. Yra neteisėta jūs verst naudotis konkretaus banko paslaugomis. Aš žinau, kad yra stambios įmonės, ir labai stambios, ir populiarios, ir įmonės, kurios save socialiai atsakingomis vadina, kur yra nurodymas, kuriame banke atsidaryti sąskaitą. Taigi, gerbėmiai, tai yra visiškai neteisėta. Jeigu jūs bijot paprieštaraut į akis, nu, gerbėmiai, nu, surinkit jūs kokią anoniminę, aš tiesą sakant, neskatinu skundimą, aš skundimo nemėgstu. Bet šiuo atveju, nu, tai yra pateisima. Nu, surinkit jūs anoniminį numerį, anors ir darbo inspekcijos. Surinkit ir apskūskit. Ir viskas. Ir problema bus išspręsta. Taigi, negali niekas jūsų verst atsidaryt konkrečiam banke sąskaitos. Jeigu jūs turit, sakykim, tą pačią Revolut kortelę, pinigai, kuom puikiausiai, nu, bent jau, sakykime, ar Monys, pavyzdžiui, pinigai, kuom puikiausiai, nu, kol jau, bent jau Britai Europos Sąjungai, tai kuom puikiausiai gali būti jūsų ir darbo užmokestis, ir pensija, ir pašalpos, ir vienkartiniai mokėjimai gali būti visi pervedami tenais. Šitą jūs įsiminkit. Taigi, dar yra vienas toksai slidus klausimas, o jeigu, pavyzdžiui, kažkoks verslas yra, nu, daug kas turi nedidelius verslus, kur ten sąskaitėlė daug metų guli. Tai vat, vėlgi galiu pasakyti, šiuo atveju irgi iš savo patirties galiu pasakyti. Kai pavasarį man paskutinį kartą trūko kantrybė sėdėti 1,5 valandos Svetbank skyriu dėl vieno popieriuko, vienintelio, aš padariau irgi paprastą dalyką. Aš net ir įmonėlę sąskaitą pervedžiau į Paysera. Tai yra irgi įmanoma. Taigi galima ir asmeninę turėti, ir, sakykim, įmonės ten, įmonėlės savo sąskaitę. Taigi, vat, tikiuos, ką šiandien pasakiau, nu, nors kiek padės, nes iš tikrųjų raštingumas, kas, sakykim, liečia, negalima taip sakyti, kalbininkai užmuš. Raštingumas toks finansinis žmonių iš tikrųjų yra labai žemas. Geriau žmonės komentuos, oi, kaip baisu, kaip to į bobulytę kaime išgyvens be ten se banko skyriaus, negu ieškos alternatyvos. Prisiminkit, skęstančių gelbėjimas yra pačių skęstančių reikalas. Ir labai tikiuos, šį kartą aš labai tikiuos, nes pastovus žiūrovai, žiūrintis iš savo varpinės, tikrai su šita problema greičiausiai jau nesusiduria. Bet yra jūsų giminės, artimieji, galiausiai tėvai, sakykim, tokio garbingesnio amžiaus, kuriems jau naujovės galbūt sunkiai prieinamos, suprantamas. Gerbimiai, pasidalinkit, būkite tie, nežinau net kaip pasakyt, nežinau, norėjau vieną tokį žodelį pasakyti, bet nesakysiu, jis toksai kriminalinio žargono, tai yra bendrais, tik to pasakysiu.
išplatinkit žinią, kad su bankais atsisveikinti galima ir net reikia. Nes bankom jūsų mažiukų nereikia. Taigi, iki kito karto, dalinkitės, būtinai dalinkitės. Ir iki... tiesa, šį šeštadienį, kaip ir žadėta, bus didelė laida apie karą Vietname. Turit 2 dienas Algio Avižieniui pateikti klausimus. Taigi, iki...